Trečiadienio žiniuose matysite, iš Šiaulių aviacijos bazės kariai išlydėti į misiją Centrinėje Afrikos Respublikoje. Centrinis miesto parkas pavirtęs pavojingų gelžgalių ir griuvenų vieta, o miesto politikai puoselėja rožinės svajonės, kad parką padės atgaivinti visuomenė. Gamtininkas atokioje pamiškėje ėmėsi varlių ikrų gelbėjimo. Sveiki, jūsų dėmesį trečiadienio naujienos, tačiau visų pirma norime pranešti, kad vakar skelbta informacija, jog prieš stacionarius greičio matuoklius nebeliks apie juos įspėjančių ženklų, te buvo balandžio pirmosios pokštas. Tokie ženklai tikrai neplanuojami panaikinti. Na, dabar metas žinioms. Šiandien iš Šiaulių aviacijos bazės pakilo Lietuvos karinių oro pajėgų transporto lėktuvas išskraidinęs 10 karių į misiją Centrinėje Afrikos Respublikoje. Mėnesį truksančios misijos metu mūsų šalies kariai padės Prancūzijos kariams, gabens operacijos krovinius ir personalą, tačiau koviniuose veiksmuose nedalyvaus. Šiauliuose iš karinių oro pajėgų aviacijos bazės į misiją Centrinėje Afrikos Respublikoje išlydėtas Lietuvos karinių oro pajėgų transporto lėktuvas Spartan su 10 karių įgula. Misijos metu Lietuvos kariai teiks logistinę paramą Prancūzijos vadovaujamai operacijai, kuria siekiama stabilizuoti padėtį šioje Afrikos valstybėje. Tai ne pirmas kartas, kuomet Lietuva dalyvauja tarptautinėse operacijose su savo oro pajėgų transportu. Daugiau nei prieš dešimtmetį Lietuvos karinis lėktuvas dalyvavo NATO vadovaujamose operacijose Bosnijoje ir Hercegovinoje, Kosove. Tačiau į misiją su Spartan lėktuvu vykstama pirmą kartą. Anot Lietuvos karinių oro pajėgų vado, kariams tai bus puiki patirtis. Su šituo orlaiviu, su mūsų naujoju, su C-27 J Spartan, tai pirmą kartą išvykstam. Na ir be abejo, Afrika yra ne Europa, yra daug labai skirtumų. Galų gale temperatūros labai aukštos, tai bus naujos patirties ir manau, kad susitvarkysime. 10 aviacijos bazės karių misija intensyviai ruošėsi mėnesį. Treniruotės vyko Lietuvoje ir Italijoje. Misijos metu visa įgula ir lėktuvas bus dislokuoti Čado Respublikoje, iš kur vykdys skrydžius į Centrinę Afrikos Respubliką. Lietuvos kariai gabens operacijos krovinius ir personalą, koviniuose veiksmuose nedalyvaus. Mes pervežinėsim ar prancūzų karius, ar krovinius, ar materialinės kažkokias vertybės skirtas prancūzų kariam. O prancūzų kariai Centrinė Afrikos Respublikoje remia MISKA misiją, kur yra Afrikos karių misija. Tai viskas yra surišta. Tos kovojančios pusės nelabai domisi kariais, jie kariauja truputį tarpusavį. Na, grėsmių orlaiviui neužfiksuota ir spėjama, kad nebus. Lietuva šioje operacijoje dalyvauja atsiliepdamai Prancūzijos prašymą ir siekdama sustiprinti Lietuvos ir Prancūzijos karinį bendradarbiavimą. Kariniai neramumai ir smurtas prieš civilius gyventojus Centrinės Afrikos Respublikoje prasidėjo maždaug prieš metus. Dabar ten tarnauja 6000 karių iš Afrikos valstybių ir daugiau nei 1500 Prancūzijos karių. Šiandien išvykę Lietuvos kariai namo grįž po mėnesio. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių miesto parkas vis dar primena metalo laužo savartyną ir gąstina griuvenų krūvą. Miesto politikai svarsto, ką daryti, kad parkas atgimtų, nors pinigų te turi tik suoliukų sutvarkymui. Pokalbį su atrakcionų savininkais daug vilčių dėl parko atgaivinimo nesuteikė. Politikai tikisi, kad parko gaivinimą parems visuomenė. Šiaulius kažkada reprezentavusiame parke likė tik pavojingos griuvenos. Prieš kelis dešimtmečius senasis Šiaulių miesto parkas skambėjo nuo dainininkų balsų, šokėjų, vaikų ir jaunimo klegesio. Dabar iš viso to, galima sakyti, nebelikė net prisiminimų. Vietoj atrakcionų parko aprūdyja gelžgaliai, vietoj estrados dainininkams ir žiūrovų ložių griuvenos. Nors atrodytų parkas turi net du šeimininkus, savivaldybę ir verslininkus, kurie nuomojosi žemę atrakcionų parkui, ne vienas jų jau kelerius metus per daug nesuka galvos, kaip atgaivinti pačioje miesto širdyje esantį parką. Tiesa, čia organizuojamos visuomeninės talkos sugrėbiami lapai, tačiau rimtesnio parko tvarkymo ir gaivinimo nesimato. Bėga metai, o parkas vis nyksta, nors ne vienas miesto politikas didžiuojasi esąs kelintos kartos šiaulietis, pirmam kantrybė trūko iš Vilkaviškio į Šiaulius atvykusiam naujaja miesto savivaldybės administracijos direktoriui. Jis pradėjo baksnuoti pirštu į verslininkų apleistus atrakcionus. Tai sekančiai savaitį, ko gero, sekantį trečiadienį turėtų būti sudėlioti galutiniai taškai, kaip kokie sprendimai bus padaryti.
nes mes kaip administracija tikrai tokios padėties toleruoti negalime, kadangi parkui tikrai pakankamai didelį dėmesį skiriam visi visuomenininkai susirinkę, miestiečiai, visi parką tvarko prižiūri ir jeigu parko viduryje yra toks, sakykime, apleista teritorija ir mes to toleruoti negalim. Arba jis turi veikti, arba turi būti išardytas. Miestui mestas atgalinis argumentas. Šalia esanti parko estrada numirė, neliko žmonių traukos vietos, tai ir klientų atrakcionų parkui neliko. Savivaldybė išgirdo verslininkus, bet už savo indėlį ir atsakomybę irgi negalėjo garantuoti. Pažadėjo nebent suoliukus sutvarkyti, rasti, kas padirbėtų nemokamai. Su verslininku parama ir galvotume tais tokiais pirminiais skaičiamais, aišku, jeigu viskas labai gerai klostytųsi, tai ko gero, kad iki 25-30 tūkstančių turėtų gal ir užtekti. Kam? Vasaros estrados atgaivinimui, suoliukams sutvarkyti, išrinkti tuos šiukšlynus, išvalyti. Kaip žinia, vien suoliukai į parką traukos linksmybių ir gyvybės neatneš. Politikai sako tai suprantantys, tačiau pinigų renginiams prisipažino nelabai turintys. Tos gyvybės garantamas tai turi, mes tikrai, sakykime, gal taip skambiai nepasakysi visą armiją kultūros darbuotojų, bet jų tikrai Šiaulių mieste bent jau yra pakankamai, kas renginius organizuoja, už juos atsako, tai tie žmonės turėtų užtikrinti, kad vyktų renginiai. Taip pat mūsų labai yra aktyvios nevyriausybinės organizacijos, kurios tikrai žada mums didelę paramą. Vėlgi pinigai? Aš gal savo tos garsios frazės nepasakysiu, kad su pinigais gali kiekvienas kvailys padaryti, bet didelė dalis, ką galima pabrėžti, sakykime, parko tvarkymas, tai kiek kas įdėjo pinigų, kam kiek kainavo, tai praktiškai visa tai yra daroma vėl privačia žmonių iniciatyva. Ir jeigu... Bet kultūros renginys tai negrėblių pamojuoti. Aš sutinku, ne tik grėblių pamojuot, bet nuo iniciatyvos tikrai irgi labai daug priklauso kultūrai ir vėl, sakykime, tų pinigėlių, nėra taip, kad kultūrai aplamai pinigų neskiriama, bet juos reikia galvoti, kaip racionaliai panaudoti. Ką reiškia tas racionalumas, politikas nedetalizavo. Pokalbėje dalyvavusi mero patarėja Regina Kvedarinė tryško dar didesnių optimizmų ir tikėjimų, kad visuomenė tiesiog ims ir surėmusi pečius atgaivins parką, tvarkys jį, rūpinsis, o pradėjus čia veikti kokiems 5 atrakcionams vasarą rinksis linksmintis ne vadinamuose Luna parkuose, kurie gausiai atvažiuoja į miestą, o eis čia. Aš manau, yra žmonių pasirinkimas. Kiekvienas žmogus turi teisę rinktis, ar jis eis į Luna parką, ar jis eis į savo parką, kuriame jis užaugo galbūt. Kur čia gali atsivesti savo anūką, savo vaiką ir pats ateiti. Jūs manot, kad išgelbės emocijos šiauliečių? Aš tikiu. Šiaulių savivaldybės administracijos direktorius pokalbio pabaigoje iš svajonių atgaivinti parką verslo ir privačios iniciatyvos pagalba kiek suabejojo. Svajonė svajonėmis, o be pinigų ir dar mažėjant gyventojų mieste, vargu ar parkas atgims tiesiog iš gerų norų. Taigi jau svarstoma, kiek artimesnė realybė idėja. Priversti sulūžusių atrakcionų parko savininkus imtis realių veiksmų, iš parko pašalinti bent jau pavojingus gelžgalius. Verslininkai šią situaciją komentuoti atsisakė. O miesto administracijos direktorius sako, kad iš jų išgirdęs preliminarų atsakymą. Jokių atrakcionų Šiaulių centrinėme parke nebus, nes neapsimoka. Kada bent bus išvežtos lūžėnos, politikas tikisi išgirsti kitą savaitę. Šiaulių apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad šiuo metu atokesnių kaimiškų vietovių gyventojams specialiuose viešuosiuose interneto prieigos taškuose specialistai teikia konsultacijas mokesčių mokėtojams pajamų bei turto deklaravimo klausimais, taip pat padeda teisingai užpildyti ir laiku pateikti elektroninės deklaracijas. Tokia galimybė jau pasinaudojo beveik 400 kaimiškų vietovių gyventojų. Interneto prieigos taškai, tos darbo vietos dažniausiai būna mokyklose, bibliotekose, kultūros centruose ir viešų interneto prieigos taškų sąrašas yra skelbiamas mūsų mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Ten pat yra įkelti grafikai, sudaryti iš anksto suderinus susitikimo datas su šitų viešųjų interneto prieigos taškų kuratoriais ir gyventojai nurodytumis datomis, taip pat kuratorių,
paskatinti vietos taškuose iniciatyvą, gali atvykti ir mūsų padedami deklaruoti, teikti deklaracijas. Kitos naujienos. Šiaulių rajone gamtininkas galbūt net pirmą kartą šalyje savo iniciatyvą ėmėsi gelbėti varlių ikrus. Kad neišnyktų varlių populiacija, iš džiūstančių balų renkami ikrai ir pernešami į gilesnius vandens telkinius. Taip gamtininkas daro tarnaudamas gamtai, nes jo manimu varlės būtina aplinkos dalis. Štai taip rankomis Vytautas semia varlių ikrus iš balų ir neša ten, kur saugiau. Šios balos pievose išdžius vos bent kiek atšils orai ir jose sudėti smulkesnukių varlių ikreliai žus. Jei iš tūkstančių ikrų neišsiris ne vienas buožgalvis, reiškia aplink gal net kelių kilometrų spindulių nyks varlės. Kad to nenutiktų, čia sodyba turintis gamtininkas ir ėmėsi šokinėjančių padarų gelbėjimo. Niekas čia mūsų nei ragino, nei prašė, sugalvojom patys. Ir mes puikiai žinom jau nebe pirmi metai, kad tos balos ilgai neegzistuoja. Praeina ten dieną, kitą kartą, savaitę, jos išdžiūsta. Nu ir tie visi ikreliai, jie žūsta, viskas jiems tada. Nu, kad taip neatsitiktų, tai mes dabar iš ten renkam kibirais ir nešam čia į gilesnius vandenis, kurie jau garantuotai neišdžiūsta. Kelias dienas po pažliugusias pievas braidžiojas ir smailės nukių varlių ikrus gelbėjęs vyras sako, kad šala ne dėl savęs, o dėl gamtos, mat varlės jai labai reikalingos. Dirvos paviršiui, tai braškėse ten, nu, žodžiu, vaiskrumiuose jos nugaudo irgi kenkėjus. Tai yra lygiai tas pats. Ir čia tas gelbėjimas, nu, toks ir yra, kad išgelbsti naudingą padarą. Taip, jis gamtos pusiausvyrais yra būtinas. O be to varlėmis dar maitinasi, tarkim, gandrai, gandras palesa, gandriukam neša maistą. Nu, yra toks padaras, kad reikalingas. Vis tiek jisai turi egzistuoti. Jokio atlygio už varlių gelbėjimą gamtininkas negauna. Jis sako, kad ko ne visą gyvenimą atidavęs gamtos pažinimui ir jo saugojimui, tiesiog negalėjo žiūrėti, kaip žūsta šie pipiro dydžio padarėliai. Pirmą kartą taip tokie darom, nu, mums tas, kaip čia pasakius, patinka kažkaip lengviau ant dūšios. Jautiesi žmogus kažkaip, kad toks patenkintas, kad kažkokį gerą darbą padėjo. Dėl smailės nukių ir pievinių varlių Vytautas pasiruošęs net nuosavą tvenkinį pertvarkyti, kai kurias vietas padaryti seklesnes, mat varlėms patinka netokie gilus vandens telkiniai. Šiaulių kūdikių namai sulaukė išskirtinio projekto, mažyliams skaitė ir dainavo žymų šalies atlikėjai. Šis projektas skirtas vaikų sveikatos gerinimui ir skatinimui skaityti. Šiandien, minint Tarptautinę vaikų knygos dieną, žinomi Lietuvos žmonės ir savanoriai skaitė balsu, sekė pasakas ir vaidino Šiaulių miesto savivaldybės sutrikusio vystymosi kūdikio namuose. Mažojo princo fondo iniciatyva Lietuva skaito vaikams skleidžia ir įgyvendina skaitimo balsų idėją kaip vieną iš emocinės sveikatos gerinimo būdų. Galiu sakyti, kad treti metai graži iniciatyva, projektas pavadinimu į vaikų globos namus su knyga, tai yra jau graži tradicija, jau Lietuva apie tai sužinojo ir tegu įsijungia, tegu visi keliauja, nes tikslas yra ne tik, kad na, būrys žymių žmonių aplankytų, pasirodytų, kad juos pamatytų, kad vaikus pamatytų, kad tą bendravimą tokį gražų galima sukurti tarp mūsų saugusių ir vaikų, bet kad ir visuomenė iš tiesų atkreiptų dėmesį ir prisimintų knygą, kad su knyga tu gali ateiti ir bendrauti ir vaikui steigti daug, daug džiaugsmo. Skaitimas balsu – tai tinkama pagalba vaiko kalbos įgūdžiams vystyti ir lavinti. Tai galimybė ugdyti skaitytojus, būdas sužadinti jų skaitimo poreikį. Vaikams, kurie daug ir mielai skaito, geriau sekasi mokytis bei įveikti įvairius gyvenimo iššūkius. Vaikui knygos reikia. Vaikas gali gyventi be knygos, bet knyga negali gyventi be vaiko. Ir kai sujungi vaiką su knyga, kai yra tas tarpininkas, kuris tą padaro, vaikas pradžiunga. Ir per jos skruostus, jeigu rieda ašara, tai ji džiaugsmo ašara. Šventė Šiauliuose, kurioje dalyvauja apie 60 kūdikių namų globotinių, yra vienas iš socialinio projekto į vaikų globos namus su knyga renginių. Vaikai gaus daug emocijų, gauna daug emocijų, daug įvairaus tembro, įvairių balsų, girdi įvairiausių dainų, įvairiausių pasakų, nes iš tikrųjų atvažiavę yra žmonės neįliniai, žinomi Lietuvos žmonės, kurie skaitys kūrinius
skaito kūrinius kitaip, negu mes įpratę skaityti, su kitom emocijom. Aš vėl tą žodžią sakau, krikščioniškas, aiškia, tai yra labai geras, dalinkim vienas kitą, duokim vienas kitam dalelį savęs, ateis laikas ir jūs gausit. Tiek naujienų šiandien, linkiu šilto vakaro ir pasimatysime rytoj. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Praėjusiais metais balandžio pradžioje Lietuvoje vyravo žiemiški orai. Pirmosiomis mėnesio dienomis sniego dangos storis siekė 10-25 cm, rytiniuose rajonuose ne 30 ar 40 cm. Šiemet vaizdas visiškai priešingas – giedras dangus, šilti saulės spinduliai ir pražydusios ankstyvos pavasario gėlės. Ateinančią parą kritulių nenumatoma, dvelks silpnas vos juntamas vėjas, mažai debesuota žvaigždėta naktį Šiauliuose temperatūra spės nukristi iki 2-3 laipsnių šalčio. Ketvirtadienio dieną saulė orą įšildys jau iki 7-10 laipsnių šilumos. Penktadienis prognozuojamas be kritulių pakankamai šiltas.